Septinta priežastis – gali šiuos pinigus investuoti į materialų daiktą. Nusipirkti, pavyzdžiui, telefoną, iPhone'ą. Arba gali tuos pinigus investuoti į šią audio programą. Skirtumas yra tas, pažiūrėk į save po 1 metų. Dabar tu esi taške A, aš tave noriu matyti taške B po tos programos. Kaip atrodo taškas B? Taške B tu parduodi 10-12 kartų daugiau, tavo kainos yra daug didesnis, tu uždirbi, tu jau galbūt gali sau leisti nusipirkti butą, automobilį, keliaut po pasaulį. B taške tu visiškai negalvoji apie pinigus, tai esi juos pamiršęs. Tai yra ne problema tavo gyvenime. B taške taip pat tu turi žmogų, į kurį tu gali kreiptis ir paklausti būtent dėl ko neišeina tau parduoti. Aš sakau, tokiu vieną nemokamą konsultaciją, per kurią aš išsamei paaiškinsiu. Viskas. O kas darosi su iPhone'u? Žiūrėk, su iPhone'u buvai A taške, ne, nusipirkai iPhone'ą, telefoną. Dabar B taške su iPhone'u. Mokėjai už iPhone'ą 2000 pirkdamas. Dabar B taške po 1 metų, už kiek tu jį parduosi? Už 800 litų dar mažiau, priklausoma, kaip tu jį išlaikiai. Taigi, būtent, tu turi savęs klausti, ar į tai, kad tu investuoji pinigus, pakelia tavo vertę, ar mažina. Būtent, kai tu į šią programą investuoji jau nuo pirmųjų dienų, nuo pirmųjų minučių, jau pradeda didinti tavo vertę. Auga tavo vertė. Pirmas geras pardavimas su tavo klientu, kuris yra pajėgus pirkti tavo paslaugą ar produktą, tau jau atperka programą. Kas darosi su antru, kas darosi su trečiu, ketvirtu, penktu. Kas gaunasi, kai tu išeini. Kai tu išplėti savo projektą. Niekada nepamiršiu, mano programuotojas atidarė sąskaitą, būtent tarptautinių projektų, kuriame jis dirbo, nes mane supa tokie stiprų žmonės, kurie būtent uždirba didelius pinigus. Ir toje sąskaitoje buvo 3 milijonai eurų. Kai tu pamatai, kokius pinigus uždirba žmonės, kurie išmano pardavimus, kurie turi tarptautinius projektus ir kokios pajamos plaukia, tai žinai, maža lietuvėlė tai pasidaro. Juokinga čia. Čia yra juokingas, man čia yra vaikų teatras. Viską lietuviškai turi. Jeigu tu esi lietuvis, tu moki gerai lietuviškai, tai tu N kartų geriau šitą informaciją įsisavinsi, negu tu klausydamas kita kalba. Jeigu tu galvoji, kad gali gauti iš torrentų šią programą, tai praktiškai pamiršk, nes aš pažįstu tiek Torrent LT savininkus, tiek Linkomani LT savininkus, kad ir programa šitą atsidurtų torrentuose, jie akimirksniu būtų išimta. O ta žmogus, kuris įdėjo, būtų visi duomeniai surinkti ir, ta prasme, jau kreiptasi teisminiais atžvilgiais į jį.